Nu ką, aš galvoju, kad kontroliavom rungtynes nuo pat pradžių. Tik kažkiek tai nemalonu, kad ne iš gynybinės pusės. Puolime, manau, kad žaidėm labai geras rungtynes, o gynyboje tikrai sužaidėm prastas rungtynes. Tai, žinote, galbūt tik tie, kad kažkiek tai per daug atsipalaidavę buvom, bet visumoje tai aišku, šiuo metu tai svarbiausia pergalės ir puolime tikrai žaidėm labai gerai. Kiek gynyboje galbūt pavyko išspręsti jų amerikiečių klausimą, vis tiek jie daug ką primeta? Nežinau, labai daug neakcentavom kai kurių žaidėjų, bet vis dėlto labai daug lengvų taškų leidom įmesti. Tikrai daug padarėm klaidų pagal savo gynybinės taisyklės ir dėl to jau kažkaip nemalonu, bet iš kitos pusės, sakau, idealiai visą laiką nebus. Kiek lengvina gyvenimo komandai prieš Eurolygos ketvirtfinalį, kad Neptūnas atidėjo rungtynes? Ne, tai čia yra buvo vienas iš mūsų prašymų, LKL'as kartu su Klaipėda suprato, čia aš manau, kad yra normalus dalykas, kad kažkaip šiuo metu būtent koncentruotis Eurolygos varžyboms ir manau, kad visos komandos LKL vis tiek turi padėti ir pati lyga turi padėti Europoje žaidžiančioms komandoms, tai kad normalu. Komentaras paprastas. Laikėmės, neatsilaikėm, Žalgiris yra Žalgiris. Nenorėjom sutraumuot, galėjom gintis pilną jėgą, agresyviai, bet esam patriotai Lietuvos, stengiamės, kad viskas baigtųsi gerai. Nu ką čia komentuoti, stipresnė komanda, geresnio kalibro. Žalgirį turėjome veikti vieną kartą. Šansą Kaune, daugiau to šanso gal nebus greitai ir tiek. Kalbant apie pasiruošimą rungtynėm, kas galbūt pavyko, sakykime, rungtynių planas, kas pavyko gynyboje? Planas buvo vienoks, bet rungtynėje įgoje, aišku, priversti buvom keisti gynybos kažkokius tai planus, bet su tokia komanda praktiškai gali daryti, ką nori, ar vienas gynybos būdas, ar kitos gynybos būdas. Vis tiek anksčiau ir vėliau tokios klasės žaidėjai, jie žymiai greičiau pripranta prie tos siūlomos mūsų gynybos jiem ir, kaip sakyt, pelno taškus ir tiek. O puolime komandos pasirodymas? Kieno mūsų? Nu, 70 taškų prie Žalgirį nematau aš čia, kad blogai ir tas procentas, aišku, klaidų gal, sakyčiau, per daug padarėm tokioje lygioje vietoj. Aišku, nesureagavom į jų spaudimą zoninį. Tokių kvailų greitam puolime duodam, prarandam, nepagauna mūsų didelį, kur būtų dar didesnis rezultatas. Ir tiek.